Aš nepasakyčiau, kad čia yra senjorai arba pensininkai, kadangi ant tiek yra bendraminčių labai daug. Ir viens kitą papildo ir buvo su ką, gal ir nebuvo tų pertraukų, tai todėl, kad buvo su kuo bendrauti. Buvo su kuo būtent į ką išklausyti, pasiemti tos energijos ir žinių. Ir todėl visą dieną nuo pusės 7 iki 10 buvo ką veikti. Nu, labai tikrai įspūdžio labai daug, tikrai pritrenkta, kad tas energizeras, kuris buvo čia ir ką patyriau, tikrai labai labai patiko. Buvo plaukimas, kiekvieną dieną buvo mankšta. Tikrai darysiu tą mankštą, kadangi verta gyventi, o nesirgti. Ir mes čia sužinojom tikrai, kad niekam nerūpi mūsų sveikata ir mano sveikata, apart manęs. Ir ačiū Dievui, kad yra tokia organizacija, Sveikuolių klubų sąjunga, kuri organizavo šitą stovyklą pirmą. Tikiu, kad dar bus tęstinumas, kadangi faktiškai žinom, kad daugiau reikia vaistų, daugiau reikia vartoti, paskui klientų, pacientų bus. Ir sveikas, energingas žmogus, linksmas, niekam nereikalingas.